Tiesiai iš Lietuvos vidurio, iš jaukaus ir unikalaus Kėdainių miesto tariame jums, būkite pasveikinti sulaukę 2022 mūsų viešpaties eros. Metimo ir nacionalinė vyrų krepšinio rinktinė, o čia tokia Kėdainių ekipos rungtynių pradžia. Austra pakeitė Slovėnas Žalgirio vyriausiojo trenerio poste, Mareko Blaževičiaus statusas aikštėje pasikeitė labai ženkliai. Vietoje mum įprastos sportinės aprangos Marekas. Gražus reidas ir 2+1. Venas Mailagičius. Pirmajam ketvirčiui persiritus į savo antrąją pusę. Mailagičius iš toli, dar vienas taiklus kruatas. Perimtas kamuolys čia. Greitas žalgiriečių išpuolis. Ir Ulanovas užbaigia ataką dviem taškais. Šiose rungtynėse vilkint juodą aprangą. Strelnieks. 3 taškai. Janis Strelnieks. Tuo pačiu ir Kėdainių Nevėžiui. Tai labai aiškus signalas, kur yra komandos didžiausias problemas. Mailagičius likus 3 sekundėms meta per varžovo ranką. Dūsta varžovų gynybos gniaužtuose. Ulanovas nepagailė kamuolio Kalniečiui. Dar čia jis gali ūktelti ir... Oi! Omaras Sylla! Juventus nepilnai 30% taiklumu. Tad 6 komandos šiais metais 30%. Tai matome šiame sezone. Nu, galbūt dabar. Ir išgirdęs tavo žodžius. 14-14, trečiojo kilinuko rezultatas ir Paulius Murauskas. Bet dabar kiek toliau atsitraukia Jucikas ir... Čia sugražina kamuolį į aikštelę. Jis galiotų ir šios Žalgirio atakos pabaigai. Starksas gražiai prasibrauna tarp dviejų varžovų, kairė ranka. 60. Valą prieš Kalnietį. Surastas Richardas Kuksikas ir pataiko Latvis iš toli. Tik du. Dar kartą suranda Milaknį, subirėjusi Nevėžio gynybą ir tai yra vainikų. Milagičius, žemė oras. Tikrus Latvijo metimas, dar vienas šansas ir kamuolys. Nors ir buvo išmuštas iš Edgaro Ulanovo rankų, tačiau niekas neišmuš šios pergalės iš Kauno Žalgirio. 69-77.